Labas vakaras. Metas įvykių apžvalgai dviračio žiniuose. O įvykiai tokie, kad baigėsi moksleivio atostogos ir vėl prasidėjo rytiniai kamščiai. Bet už tą žalgerį pateko Eurolygos atkrintamasias. Žodžiu, gyvenimo svarstyklių pusiausvyrą išlaikyta. Ir štai ką darantų svarstyklių jums sudėsime šį vakarą. Tevinės sąjungos būstinė perkeliama į Palangos Kurhausą. Nusilpęs Rusijos rublis perkeliamas į renimaciją. Kazuko mugė perkeliama į Kauną ir pervadinama Maksvyčio mugė. Iš tėvinės sąjungos jau pasigirsta kalbų apie būsimus partijos pirmininko rinkimus. Kadangi Gabrielius Landsbergis nebesieks vadovauti partijai, ieškoma naujo lyderio. Ir čia vis paminėma palangos mero Šarūno Vaitkaus pavardė. Kas bendro tarp palangos ir partijos, jeigu neskaičiuosime, kad pirmos dvi raidės pa sutampa, klausimų domysi dienos tema. Labas vakaras, čia dienos tema. Jei ne Meška, mes būtume radio laida, nes tik sėdime ir kalbame, o kai yra Meška, juk smagu ją žiūrėti, taip. Tai štai jūs ir žiūrėkite, o aš pristatau laidos svečią, politologas Mažvidas Jastramskis. Sveiki. Pone Jastramskė, Vilniuje konservatoriai su laisviečiais jau sutarė dėl koalicijos. Na, well, sakyčiau, dar ilgai užtruko, dėl ko ten tartis. Konzervatoriai toliau leido laisviečiams sudėti rūmus prie gatvių ir pažadėjo spalvotų dažų perėjimą. Štai ir turime koaliciją. Daug svarbesnis klausimas yra pačios konservatorių partijos pirmininko rinkimai. Gabrielius Lansbergis jau pasakė, kad nebekandidatuosi pirmininkus. Bet. Kalbama, kad galėtų tapti palangos meras Šarūnas Vaitkus. Tai būtų genialus konservatorių partijos sprendimas. Merus? Tevinė sąjunga savivaldybos lygio partija? Ne. Ne, ne, ne. Čia esmini žodis yra palanga. O kas yra palanga? Kurortas? O Tėvinė sąjunga, pagal visus įmanomus požymius, yra kurortinė partija. Pane Ramskė, čia turėsite smulkiau paaiškinti. Dar ne visi mūsų laido žiūrovai yra T.S.P.M.A. absolventai, kai kurie dar tik studentai. Ok, pabandom. Kaip vyksta kelionė į kurortą? Lauki progos, laukia tinkamų aplinkybių, ruošiesi iš anksto, klausiniai ten buvusių, ar gerai? Patarimų rinkiesi. Pasutinku. Gerai, okay. o dabar pabandykime prisiminti, kaip Ingrid Šimonytė stojo į konservatorių partiją. Ilgai ruošiasi, laukia tinkamus progos, gavo rekomendaciją iš Kubiliaus, kad tikrai verta ir tik tada pagaliau įstojo. Visai kaip kelionė į kurortą. Nemanau, kad Šimonytė partija jaučiasi kaip kurortė. Kodėl ne? Tyvinė sąjungoje gali daryti tą patį kaip ir palankoje. Gali trintis iš kampo į kampą visai be reikalo, kaip prasma. Arba gali pakonfliktuoti, kaip kažkiaunas su nušausku. Na, konfliktai palankoje yra įprasti. Well, dar gali kaip gintarė skaisti patriukšmauti su mokesčių reforma, jog visi aplinkui būtų nepatenkinti. Dar klausimas, kas labiau arzina žmonės - bunčikas ar mokesčių reforma? Tyvinė sąjungoje kaip ir palankoje. Gali nudegti. Esu kažkada palankoje nudegusi. Skaudėjo oda, teko tepti krema. O Majauskas Tevinė sąjungoje nudegė dar skaudžiau. Jam net kremu liure iš restorano nepadės. <laughs> Juk kauju. Pradedu sutikti su jumis, kad Tevinė sąjungoje yra kaip palanga. Tevinė sąjungoje kaip ir palankoje. Galima nuskesti. Well... Tapas mes, konservatoriai dažnai jaučiasi ir elgiasi kaip gelbėtai ir už tai būna iškeikti. Kaip ir palankoje? Karjerą konservatorių partijoje dažnai yra kaip palangos tiltas. Nedai niekur. Ir jaunimo TV nesąjunga pritraukia visai kaip palanka. O atkeliauti į palangą su onukų normalu? Ir labai normalu. O atkeliauti į partiją su onukų? Irgi normalu. Kaip bežiūrėtum, Tevinė sąjunga ir Palanga yra labai panašios. Todėl aš sakau, jog Palangos meras būtų tobulas Tevinės sąjungos pirmininkas. Bet ar sugebėtų vaikus tapti ministru pirmininku? Nes jeigu jau tampi partijos pirmininku, tai natūralu, kad pradedi galvoti ir apie tą postą. No problem. Nes dabar ketverius, o jei pagal visas mūsų tradicijas, tai aštuonerius metus. Konservatoriams nereikės ieškoti premjero ar ministrų, jų laukia ilga opozicija. O darbas opozicijoje nieko nesiskiria nuo polisio kurortė. Ups, kaip tai? O va taip, o aš nieko neatsakai, stebi valdančiųjų vargus, kaip kokį saulėlį dipleže. Mėgaujasi jų skandalais kaip mimozas kokteiliais ir tiesiog laukia, kada ateis tavo eilė. Griežti į darbą. Jeigu TVN sąjunga veiks kurortinių režimų, tada jiems kito pirmininko kaip Vilniaus meras tikrai nereikia. Nebent Vilniaus meras Bankūnskas sugalvos kandidatuoti į pirmininkus. Tai neįmanoma. Vilniaus valdymas tai nedarbostogos. Taip išeina, kad pirmininko paste Gabrieliu pakeis palangos meras Vaitkos arba Ingrida Šimonytė. Aš labai abejoju, ar Ingrida Šimonytė kandidatuos. Kodėl ne? Po šitokių ministrų į kurį laiką nenorės niekam vadovaut. Norės tiesiog palsėt, kur konservatoriai geriausiai pailsė. Prieš Arūną Vaitkaus. Dėkuoju Mažvidojui Jastramskijui už politologinį ir rekreacinį konservatorių pirmininko rinkimų išaiškinimą. Čia buvo dienos tema iki. Kita. O nieko tokio, jog aš nesiskutęs. Nekreipk įdėmės, o vis tiek visi žiūri į mešką. Aš kartais visų tokių žukuosianą laidą vedu, niekas nepastebi. Nu, Mikelaus Juliukis, mes galim pagaliau konstantuoti konstantavimą, kad Kauno merų vis valdovui Matijų Šaičiu atėjo maksimalių išbandymų metas. Tačiau kas čia uždarinėja savo tą fabriką Kaliningradė? Reikia, jūs jokus, tik jis sakė, kad išdarys per 3-4 mėnesius. Tai šitas sakė prieš metus. Nu tai taip, bet dabar tai tam nėra laiko. Reikia išsaugoti kaziuką Kaunę. A, tai čia jumis apie gerbiamą krepšinį ir kad gerbiamas Žalgeris pakliuvo į to paštonis, tas Eurolygos krepšiaus vydžio varžytuvėse. <güls> tai jau va, būtent apie tai, tai tai. Kažkadaise Kaunui didelis smūgis buvo, kad nesugebėjo išsaugoti Jėsiu Kievičiaus. Tai dabar yra naujam Kauno Deimantui iškilo Damoklo vakarų grėsmė. Tai sakot, kad dabar dėl kaziuko Maksvyčio prasidės didesnio klubo jau varžytuvės? Šitai tai neišvengiamai. Skaitau, kad tikroji kaziuko mūgė šurmuliuos Nevilniuje, ten ant šito Prospekto Lėnino ir prirutušės. Akaunė, ant nemuano salos. Tai ar matot kažkokių šansų, kad Kaunas galėtų įsisaugoti savo kaziuką? Na nu, tai skaitau, kad labai gerai dabar, kad Žalgiriui teks žaisti Bratfelone. Bet tai kaip čia? Taip, tai ekspertai sako, kad nu, varžovas kaip ir labai rimtas toks gaunas. Sudarim tesnių trenerių jūsų paminėtų aukščiau gerbiamų Jasikevičių narių. Tai būt, būtent dėl to ir sakau, kad labai gerai. Jeigu laimės Šaras, tai pasiliksim Kaziuka. O jeigu Kaziukas paguldys Anmenčių Šarą, nu tai... Nu tai pasiliksim Jasikevičių. Nes į Barceloną sugrįžti jam jau niekas neleis. Nu, vat, jūs pagaliau pradėjot mąstyti. Iš bėdos pasiliksim Jasikevičių. Kaip tas išbėdas? Jasekevičius vienas geriausių trenerių ant Europos. Tai ne ta žodis, kaip tik tu žalgiriui. Nu, tai Na, ir kas? Nu, tai užtaškas jaukas labiau tinka Kauno miestui. Kokia jo pavardė? Maksyktis. Tai teisingai Maksytis. O kas tavai prie Kauno pilies? Teisingai Maksytis. Trigubai didesnis šitas Vytis. Negu kad Virniui buvo prigalvota. Surskis, nuo kada čia jūs pats taip krepšinių domitės? Nes man taigi daug kartų seniau esate sakęs, kad tai yra peraugusių kažkokių slibinų lakstimas labai neįdomus, morkvinė, paskui morkvinė pusė. Kad aš visą da domėjausi krepšinių? O, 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 o Ne, tik atsakykit, tu taip pat nesidvėjodamas. Jau, jau išeina, ane, kur jūs dabar išeinat? Nu ir reikia jūs. Tuo at jūsų. O aš eisiu, vadinsiu Mildute ir pamėtysim į šitą vaikišką Kitaicų gamybos žaidimo krepšynį, kur nupirko produceris ir pakabino ant garažo vartų. O jūs išysiat, žiūrite dabar šitą laidą. Pramoginė. Ar jūs suprantat, kad Lietuvoje turi milžinų ne tik tais, ten visokie saboniai, ten ir šitie kiti ūkiai. Turime glę, kur 198 cm pavadė, kaip aš sakiau, Šventoreitė. Šventoreitė. Iš kur jūs žinot? Mačiau, kaip įmetė paskutinį. Matėte, net tokio didžio moteris. Aš su tokia, aš plaukčiau per okeaną su tokia. Tai žinokit, ir aš man tai irgi tokios, man prie prie aš, ir tokia, tai prieširdės, aš įsivaizduoju, peliukas yra tokia aukštauliai, laisvės statula. Itališkė parabūtų. Rusijos rublis sparčiai praranda savo vertę. Pavyzdžiui, rusui, kuris kažkaip sugebės išvykti į užsienį, kelionė pabranksta 50 procentų. Apie silpstantį rublį dabar kažkodėl papasakos Nenerius Mačiulis, o laida Landa Surutą. Kaip jums mano šitie bateliai, ką? Gerai? Na, hmm? mažai ką žinot, bet. Uh... Bateliai žurnalistikoje yra vienas svarbiausių dalykų, tikrai. <laughs> o mikrofono ir gebėjimo nutraukti pašnekovo vidury sakinio. Su šitais bateliais žmonės aš šokinėjai nuo temos, prie temos, nuo temos, prie temos. Jie tikrai gana patogus. Atskleisiu Jums paslapti, kad šitie bateliai yra dar iš praeisio sezono. Na ir kas? Na kągi, bateliai yra. Um, Mikrofonas yra. Galim pradėti. Ir laukiam savarnį. Čia. Labas vakaras. Eterių valandą surūta laida, kuri priverčia žiūrovus susimastyti ir pačiu savęs paklausti, kodėl aš tai žiūrėjau. Kas man gražins tą valandą iš gyvenimo? Gal geriau būčiau paskaitęs knygą? Kelti klausimus yra gerai, o šiandien į mano klausimus atsakinės labai netikėtas svečias, tai Rusijos Rubis. Labas vakaras, televizijos žiūrovams, labas vakaras. Tu praeidėjai Lietuva. Seniai nesimatėme. <laughs> Uf, sėstit, prašau, sėstit. Ačiū. A. Gerai atrodo, ponė Rūbliu, jūs tikrai neblogai atrodot. Nu, jų. Pateikia, čia tik išorė. Lėpia mane dirbtinai, pagražinti, pastatyti, prilaikyti. Va, Rusijos centrinis bankas raminto davė, nes pats aš jau nelabai pajudėčiau. Nebent tik žemyn. O, aprangi karnavaliniais drabužiais, dui čia tik piaras, nes patikėkit manim, mano vidunė, vidinė būsena yra oh, tikrai nekaška. Jūs taip atvirai tą pripažįstate? Pinigai nemiloja. Aš, Rublis, Putiną nemėgstu ne mažiau negu jūs. Uh -huh. Tiesą sakant, Putinas manęs irgi niekada nei mėgo, nei jis manęs vertino, ne, nu, nebent vaikystė, kai mane atimė iš kito vaiko. Putinas nemėgsta rublio? Nu, drėždinė, kai gyvenu, jis iš karto pamėgo Deutschmarkį. O kai jau grįžai į Petirburgą, tai viskas pasisuko su saliginiais vienintais, nu, suprant, doleriai. Tiesą sakant, aš pasakysiu, pasiputinę dolerių daugiau negu rublių. Na, nu, jeigu tai visai tiksliai pasakysiu, tai rublių tikriausiai visai neturi. Bet Rusija kiša milijardus <coughs> rublių į karą Ukrainoje. Kad jūs žinotumėt, kaip man dėl to yra nesmagų. Rublis visai nenori kariauti su Hr. Hryvnai yra mano geri draugai, galima sakyti, <coughs> deminaitė. Taip, ir už rublius. Kai perka tas raketas, nu žinokit. Aš iš gėdos iš visų norėčiau kur nors kristi į hiperinfliaciją. Gerai, tai, tai jūs norite pasakyti, kad rublis nėra Ukrainos priešas, ar ne? Aš pasakysiu taip, kad nenori būti. Aš kažkada galėjau, Ukrainai. <laughs> ja, kaip nutika būdavo. Adesai. Tai aš leidavau iš rankų į rankas, iš, kišenių, iš kišenės, iš. Na, nu, nesvarbu. O dabar kas yra rublys? Niekas. Niekas manęs nebenori. Net rūsai. Jūs pamanot, kad anksčiau būdavo toks. Posakis laimingas lygradas. Rūpiai. Tai jūs laimės nebetnešat? Su Vietmičiu laimė sudarė trys komponentai. Grūblis, būkškis, bulkutė. O jas, ko aš taip pilins vienus, neturiu aš dabar galius. E, Silpstu su kiekvieną dieną. O, ne, Rusijos centrinis bankas dar mane palaikos su aparatais. Bet... Aš galvoju, beveik, nu jau geriau vien ši visą. Pratingiau būtų mane atdevuoti. Viskų. O kažkada jūs buvote galinga valiuta, man nerūpi? Jo, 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 jo. Kažkada aš buvau labai stipras. Jis dolerių galinėjus. Jūsų. Ne paskaitas, atsirado tas kažkoks, tai na, jis pats ananas, jaunas, tas jevras. O aš patyrėjau traumą. Infliacija, nu, defaultą. Taip. De. Suprantat, problema ta, kad Rusijos valdžia mane, nu, tobiškų rublių visą laiką panaudodavo netinkamams tikslams. Jūs turite omenyje papirkti, duoti kišę? Ju. Nu, anksčiau ištisos valstybės papirkdavo rubliais. O dabar <laughs> už rublius net Juraičius su Paleckinė be išsinomasi. Mhm. Nu, aš buvau nuėjęs pas jūs. Vaikai, iš tolamojas, ji sakon, ne, ne, rūlis, ne, ne, reikia evrą. Na, nu, pasakyk gražuoliu, kaip man jaustis. Gerai, tai jūs norite pasakyti, kad jūs ilgite sovietmečio? Ne, ne, aš labiausiai, labiausiai aš ilgiausiu saru laiku. Na, tada aš buvau, man tikrai auksinis dienos, tiesiog ne ta žodžio prasme, nes aš buvau. Ауксинис рублес. Нет, меня тем красиво швяльни в один Николашка. Ну, а добар, посмотрите. Ну, например, вот элитная Москва с районе Рублевка, это ты аж гивяни меня субовес. Ты звезда? Рублес, не потягивай рублев. Не стен в ян доллари, эрне? Да а. а. нет, совет мне, что аж доллари поведедов. Nes doleris galėdavo patekti į dolerinį parduotuvę Biriauską. Uh -huh. O ten aš būdavo bejėgis, suprantate. Tai ta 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 ko jūs dabar užsiemaite daugiausia? Dabar pagrindinis mano darbas yra gosti rusų kareivių žmonas ir tėvus. Nu, Tūkstančių. Ivo ja. turiu pasakyti, kad šitas darbas man labai gerai sekas. Iš tikrųjų, kai kurie rūšiai negali labai džiaugtis, kad gauna mane rublį. Na, nu, vietai savo, kad žūsti. Ir vyru, ir suradėtiniu, su nauju, su, su tėvu. Bet čia žiauru? <laughs> Krasavica. O tas, kas iš tikrųjų yra žiauru, tai yra mano konkurencija su tolietiniu poperiu. Nu, jūs įsivaizduojate, mano vertijai jau greitai atsiliks. Nuo šitų popieriaus verties. Aš pasakysiu taip, nėra valiutai didesnio košmaro, kai už tavęs nebegali įsigyti netgi tolietinių popieriaus. Pasakysiu taip, jei karas nesibaigs, tai bijau, kad toj žuvusiu kareivimu moms mokės nerūblyskiais arba tokiais urlončiais. Daugiau verties. Aš visi, apsilankite mūsų studijoje, čia buvo Rusijos rublys, kuris tikrai nėra labai geros būsenos. Pa, pasidėkit, čia buvo laida Lada surūta, o kitoje laidoje mes išspręsime dokumentų nutekėjimo Pentagone problema. Gero vakaro ir iki. Na, Reikia pripažinti faktą, kad krizė jau atėjo. Kaip to nebenorėtų pripažinti bankai ir nėra jūs mačiulis. Iš kokio ekonominio rodiklio jūs ištraukėte tokią pesimistinę išvadą? Lietuvoje sumažėjo skirybų. Per 50 metų Lietuvoje mažiausias skirybų skaičius dabar. Žmonės daugiau nebesiskirsto kaip anksčiau. A, tai prie ko čia ekonominė krizė? Aš žmonėms ne tik pragyventi, bet ir išsiskirti pasidarė per brangu. Skirybus nu šiol tik tai sturtuolių pramoga, kaip golfas, ten ar jachtos. Ajūmis čia kalbate apie Sodančio ir Sygelio skirybų serialą, kurį čia visa Lietuva žiūro? O kaip mes galim nežiūrėti, jeigu šitam skirybų deficitė daugiau nėra ką žiūrėti? Dabar išsiskirti yra geras būdas išsiskirti. <laughs> Kalamburčikas toks įgavosi, kad, nu, išsiskirtų su, su toks. Aš abejoju. Yra toks būdas, jis įskiria, aš jau minėjau. Supratė. Ašgi tris kartus esu susiskirisysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysysys Va, pažiūrėkite, Inga Stumbrėnė su ponu Stumbru lankosi tuo metu Mauricijaus ten kažkur tai. Ša... Sava yra ta Inga, jo, jo, jo. Ten į ką ir iškesi jau aštuonis maudomukus Inga Stumbrėnė pakeitė. Ir visiems pa, nu, neįdomu. Ir Instagram'e įdėjusi nuotrauką tik vienas laikas ir tai ne iš Lietuvos uždėjo laiką. Tai nestumrai niekam neįdomus, nes, nesiskiria. Ai, žiūrėkite, a, gal Sodaičio ir Sygel skirybos specialiai taip yra reklamuojamas, kad paskatintų žmonės skirtis, nes dabar tiek daug visokio advokatų ir ant stolių iš tų skirybų, tai, sakyčiau, tikrai labai gerai gyvena. Aš turiu kitą versiją. Šitom garsiem skirybom yra kompromituojama tradicinė šeimos. Šiam prate? prate? Ideja. ideja. Taip, aš pasakysiu. Taip. Ką tik buvo pasiektas Mintiešu Olimpinis rekordas. Čia slaptas bandymas pratiguoti partnerystės idėją. Kam ta užmagaų vedybos ir skirybos? Ne reikia, pasi... partnerystė va. Susimeti šitos sku... požitkus ir partneris. Ir tada ir nereikia jokių skirybų, ir nereikia jokios tada nei policijos, nei interviu, nei nė Instagram. Nuėjai va, pa šitą notarą. Dokumentą, apie šį rašiai, viskas. Į laisvės. Tai niekas taip negrauna tradicinės šeimos, kaip tradicinės kirybos? Nu. Gal norėsit po filmavimo su manim pasidėti LRT bufete? Šiaip tai labai norėčiau, bet priminčiau, kad pats G.S.O.G.S.O.R.M.A.T.S.A. Tai Jūsų jūs ją mušėt. Nu tai jeigu parodo melinys. A, melinys tai, nu, paslėptas. Nu. Labusikas, komanda. <laughs> Vėl žinokit, gavau krūvą jūsų laiškų. Rašot, kokie aš nepakartojama. Na, nu, kokie be manęs vakarai būtų nuobodus ir kaip be manęs nebūtų sodžių pasakų. Malonu girdėti tikrai, kad jūsų ir mano nuomonės apie mane sutampa. Na, nu, bet žinokit, gavau ir vieną netokį malonų laišką. Anonimas rašo. Na, nu, tai aišku, kad anonimas, nes ar kas nors jis drįstų maniekis tai pasakyti. Na nu, tai va. Anonimas rašo, babyte, tu tik neužpyk, ką aš jau sėkmingai padariau, jau užpykau, bet visos tavo pasakos per daug pozityvės. Gal galėtum pasiekti kokią čiurpę? Gerai, norėjo čiurpės, na nu, tai ir turėkit čiurpę. O buvo taip, gyvenus iki jaunikaitis. Aukštas buvo priaukštas, gražus buvo prigražus. Labai gerai mokė skaičiuoti ir dar gražiau jam sekėsi kalbėti. Dirbo jaunikaitis karaliaus išdė. Nu, praktiškai išdo valdovo dešinėje. Sėdėjo ir vargo nematė. Ką žia šeima sukūrės buvo, dailė pirkė pasistatęs. Žmonės stebėdavo ir niekaip nesistebėdavo. Taip ir leido mūsų herojus laimingas dienas, kol vieną kartą atskrėjo žinia, jo karalius užleidžia sostą. Ir savo įpėdinių matas neka kita, o mūsų jaunikaitį. Ilgai nedvėjojas, mūsų herojus pakluso savo vis dar valdovo valiai ir užsidėjo karūną. Greitai pamilo žmonės valdovo, jo ūgių, grožių ir išmintimi žavėjosi. Kol vieną dieną mūsų herojus pareiškė. Aš pastarosius 20 metų pasako, nebeskaitau. Kažkada, edant savo dukrom, skaitydavau, o dabar nebeskaitau. Todėl nelabai galiu pasakyti, kas ten yra parašyta. Žinokit, gal jau tūkstantį kartą šitą šiurpę pasakoju, bet vis tiek kiekvieną siekį, man suprantat, kūnas ir vėl pagaugais nueina. Pastarusius dvidešimt metų pasakoju nebeskaitavau. <laughs> Sako. <laughs> Tikrai, aš, aš atsiprašau. Tikrai, aš labai atsiprašau už blogas emocijas, bet nu patys prašė. Ir prisiprašė. O dabar žinosit, kad babytės negalima prašyti baisių, pasakusit. Čia, Ugasia, vėl visą naktį neužmigsime. Režisierius, turi lašiukų kokiu? Ar neturi? Nieko. Nu, tai tiks ir viski. viskas. Viskas tiks mums, ar ne? Viskas gerai. O ko žiūrit? Kas yra viskas, labana, čiučiai liulė. <laughs> Ačiū žiūrėjusiems pirmadienio dviračio žinias. Antradienio dviračio žinias jau pakeliui, todėl susitiksime ir rytoj. Beje, rytoj yra pasaulinė radio mėgėjų diena. Tad jeigu pažįstate kokį radio mėgėją, papasakokite jam, kad yra toks daiktas kaip televizorius. Taug įdomiau ir ypač kai mus čia rodo. Iki.